Nedarykit šios klaidos, statydami naują namą, išvadas turi būti daromas kartu su valymo įrenginiu. Tai vat, matai, svarbu yra kanalo gylis. Dabar jeigu būtų žmonės pasidarę jau išvadą iš namo, gali būti, kad būtų neteisingam gyliui. Todėl vat einam pažiūrėti kanalo esamą situaciją. Tai va, ir mes esam prisirišę prie šito gylio. Jeigu kanalas yra tokiam gyliui, mes jau žemiau negalim leisti. Todėl mes turim padaryti nuo šito galo ir lipti viršų. O būna dažna klaida, kai žmonės yra pasidarę nuotekų vamzdžius iš pastato ir gaunasi neteisingas gylis. Atėjus iki šitos vietos, vamzdis yra žemiau negu kanalo gylis. Todėl yra būtina daryti viską nuo pradžių. Nuo pastato išsivesti vamzdžius iš karto, statant valymo įrenginį, yra būtina. O vienas iš tikrųjų labiausiai užduodamų klausimų, kada reikia statyti valymo įrenginį, vat galim pamatyti, yra tik tais rostverkas, pamatai, kada ir yra reikiama daryti visus žemės darbus. Nes vėliau prasideda kiti darbai, rūkdosi, o čia jau, sakykime, yra komunikacijos paklotos, galima tvarkytis gerbuvį ir nesukti galvos.